akumuliatorių galia su Štil. Meilė HD pristato vokiškos kokybės pastiprintos konstrukcijos važiuoklės dalis. Sveiki žiūrovai, noriu jūs supažindinti su pirmuoju finišu ir parodysim, iš ko jisai susideda. Visų pirma, finiše yra saugumas. Turim medicinę pagalbą, gaisrinę, ugniagesius, vadinamus šatlo autobusiukus, su kuriais atvažiuoja visa komanda organizatorių. Tuomet turim oficialios televizijos palapinę. Sekanti palapinė yra mums skirta. Mes taip pat irgi joje galim pailsėti. Tuomet yra begalės Dakaro rėmėjų, tiek tų vadinamų vėliavų, tiek stendų, tiek senelių, kas kiekviena turi savo kampelį. Taip pat zonomis suskirstytos yra vietos. Kiekvienoj zonoje negali būti daugiau nei 4 medijos atstovai. Eime, parodysiu aš jums. Va štai yra atitverta tokiomis juostomis ir šitoje zonoje gali būti kalbinamas tik vienas atletas arba vienas automobilis. Na ir pačiam tolimiausiam taške mes matom timekeeping, teisingiau laikininkus, kurie žymi laiko kortoje, lenktynininkų pasiekimus ir uždeda štampą galutinį. Čia yra parkingas. Nelabai įdomu, bet vis tiek jums pasakysim, kad toks egzistuoja. Jis visą laiką atitvertas ir visą laiką yra šalia finišo. Šį kartą organizatoriai nepašikštėjo. Mes jau 7 ryto gavom šią koordinatę ir taip galėjome čia atvažiuoti. Pašikštėjo fototaškų, mes jų negavom, tai jie įvardino kaip fototašką. Na, spręskit patys, ar tai tikrai fototaškas.